esu Kristupas Biržėtis, Taško teatro aktorius ir spektaklių muzikos kompozitorius. Prieš pusę metų išleidome spektaklį Amerika pirtyje ir aš tam spektakliui sukūriau muziką. Spektaklio ansamblyje groja vaidybos bakalauro studijų studentai Elzbieta Girkantaitė, Aurimas Bareikis, Rugilė Žilevičiūtė bei Angelina Daukaitė. Pirmasis kūrinys, kurį girdėjote, vadinosi Jomarkas. Jisai skamba spektaklio pradžioje. Ir šį kūrinį kūriau remdamasis tradicinėmis Užstalės liaudės dainomis. Beveik visą gyvenimą nuo pirmos klasės. Iš tikrųjų esu labai dėkingas savo tėvams, kad jie mane paėmė ir atvedė į muzikos mokyklą. Atsimenu, tada norėjau groti labai saksofonu, bet kažkaip man neleido groti tuo saksofonu, nes sakė, kad esu per mažas. Ir gavau į rankas smuiką. Ir dabar be galo džiaugiuosi, kad moku groti ir valdau tokį instrumentą. Ir kažkaip visą gyvenimą jaučiau, kad ta muzika manęs nepaleis, kad tai yra kažkoks tai mano dalykas. Nors iš tikrųjų dar mokydamasis mokyklai nelabai daug kūriau muzikos, bet vat jau pradėjęs aktorinį kelią, tuo pačiu pradėjau ir muzikos komponavimo kelią. Amerika pirtyje buvo pirmasis mano instrumentinis gyvos muzikos toksai projektas, pirmoji tokia praktika. Anksčiau kūriau tik tais elektroninę muziką, tai dėl to buvo labai įdomu ir labai daug išmokau, kurdamas, kaip sudėlioti teisingai visas natas skirtingiam instrumentam ir buvo tiesiog be galo įdomu. Spektaklio Amerika pirtyje režisierius yra Valentinas Masalskis, kuris beje yra ir mūsų visų Taško teatro aktorių mokytojas, kurso vadovas, o visoms spektaklio dainoms tekstus kūrė taip pat Taško teatro aktorė Karolina Kuzborska. Jomarkas nurodė.